Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Labą dieną, žinių radijo klausytojai. Su jumis sveikinasi Lietuvos laisvosios rinkos instituto ekspertė Ieva Valeškaitė ir laida Ekonomika šiandien. Šią savaitę valdantieji sprendžia, kokie prioritetiniai darbai vyriausybės laukia ateityje. Koalicija derasi ne tik dėl ministrų portfelių, bet ir dėl būsimų darbų. Tarp jų siūlymas didinti vaiko pinigus, įvesti papildomą progresinę gyventojų pajamų mokesčio tarifą, didinti vaiko priežiūros išmokas. Kaip šios priemonės atrodo dabartiniame ekonomikos fone ir ar pasiteisino jos kaimyninėse šalyse, bei ką galima būtų daryti kitaip, šiandien apie tai ir kalbame su Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininko pavaduotoju Kęstučiu Glavecku ir ekonomistu Žygimantu Mauricu. Sveiki. Sveiki. Tai pirmas klausimas jums, Žygimantai, bus. Prieš porą savaičių kaip tik laidoje turėjome svečią finansų ministrą ir su juo diskutavome, na, kad ekonomistai vis garsiau kalba apie galimą ekonomikos augimo sulėtėjimą. Kaip jūs vertinate situaciją? Taip ir vertinu. Tai prognozės yra mažinamos, ypatingai Europos Sąjungos, ir tų debesų, kurios neaukia kurie neaukia giedrą padangę ekonomikos, jų pasaulyje daugėja. Tai ir prekybos karai, ir geopolitinis neapibrėžtumas, taip pat ir specifiniai iššūkiai susijusius su tam tikromis Europos Sąjungos šalimis, tai yra Brexitas, Vokietijos pramonės sulėtėjimas ir perėjimas apskritai automobilio rinkos prie elektrifikacijos. Taip pat mes turime Italiją, kurios nors pastaraisiais mėnesiais truputį sumažėjo skolinimas kaina, bet vis dar yra aukšta ir neaišku, ar toks lygis yra tvarus, skola išaugo lyginant prieš dešimtmečių ir tame visame fone, na, mes dar turime be abejo ekonominės sankcijas su Rusija, tai vis dar verslas, kai kuris vis dar ieško tų rinkų, taip pat tokie netgi Lietuvai specifiniai aspektai, kaip tarkime mobilumo paketas, kuriuo net nėra turbūt paslaptis, sembuvės Europos Sąjungos šalis bando gintis nuo naujokių, įvesdamas papildomus administracinius reikalavimus, bet tai gali išplisti ir į kitas sritis, tai klausimas apskritai Europos Sąjungos vienybės ir be abejo, kaip tokia maža valstybė Lietuva priklausanti nuo eksporto, rinkų, ji, manau, kad bet ką atveju pajus. Na, Lietuvos režėjai tikrai poveikia. Labai nerimauja dėl šio klausimo. Taip. Ponas Kestutė, ar pritartume, tai Žygimantas išsakyto mintim? Jo, Žygimantas iš tikrųjų viską labai gerai apibūdino. Aš tik tai norėčiau pasakyti, kad pagal kai kuriuos ekonomistus, arba taip kitaip tariant, ne tik sulėtėjimo laukiamą, bet ir kad juodos gulbės kai kurios šalyse gali nutukti kalbą apie tą pačią Italiją, kuri iš tikrųjų ir dabar atrodo gauna tą baudą, bet neaiškumas yra didelis Europos Sąjungo ne tik tai laukiamuose rezultatuose, ta prasme, kad jie lėtėja, bet tame, kaip susiformuos būsimoje Europos Sąjungos valdžia, nes tas labai svarbu yra. Tai, kad kas bus komisijos prezidentas, kas bus ypatingai centrinio banko pirmininkas, ar jisai bus Dragi dabar politika, labai priminė Fedo politiką, tas federalinės rezervų sistemos, jie dabar perėmė, žiūrėkit, tą kiekybinio skatinimo programą, kitaip sakant, pinigų spausdinimas pastaruosius 3 metus tenėjo tik ne po 50 milijardų kas mėnesį. Tai jis dabar buvo, kad Vilniuje posėdis, jis tą patį patvirtino, kad taip pat bus spausdinami pinigai. Aišku, jie bus skirti išpirkimui bankų blogų paskolų likvidumui padidinti, bet blogiausia, kad kolegai puikiai žino, kad 2-3 praktiškai vieni iš didžiausių sisteminių bankų Europos Sąjungoje randasi labai blogoje būsinoje. Tuo metarpio vienas yra Deutsche Bank. Ir ten blogų paskolų, nekalbant apie Italijos bankus ir Ispanijos kai kurios bankus. Tai tų blogų paskolų išpirkimų bus naudojami tie pinigai, kurie spausdinami praktiškai visų Europos Sąjungos narių sąskaitą. Nu, kitaip sakant, spausdinami visiems, bet jie patenka į antrinę rinką, išperkant tos blogos paskolas ir didinant tų bankų likvidumą. Tai na, čia Lietuva irgi gali būti šiokia tokia problema, bet aš manau, kad iš tikro gulbės juodos nenutūps, juoda gulbė simbolizuoja ekonomikoje, kad jau labai blogai yra. Pas mus dar baltos gulbės dar Lietuvoje plaukė, bet iš tikrųjų situacija, jeigu dabar nepasiruošti, patvirai pritarčiau savo kolegai, nepasiruošti dabar ir galvoti, kad viskas bus gerai, tai iš tikrųjų taip gali ir nebūti. A pasiruošimas ir 8 metų patyrimas ir 7 metų prieš tai, kas buvo tuo metu, kai nepasiruošė, tai įkritimas į duobę, jis ne pats įkritimas ne tik baisus, bet išlipimas jis jos ir labai sunkus. Estai išlipinėjo su savo rezervais,
Latvijai su valiutos fondo paskola išlipinėjo, panaudodami dalį kaip laiptelius. O mes išlipinėjom iš esmės ir su brangia paskola, ane? Ir antroje rankoje buvo kas pensininkų pensijos sumažintos, biudžetininkams sumažintos, visam algos. Tai, kad dabar to nebūtų, nes iš tikrųjų mes mažų čia esam. Mes mažų čia esam. Ir bet, žinot, prie didelį ežerą maži tvenkinėliai, susisiekintys indai. Jeigu eksportas sumažėja Vokietijos automobilių pramonė arba kas nors, grėsmių labai daug yra. Bet tai jūs viskas... matot iš esmės, na, jūsų komitetas irgi tyrė krizės priežastis. Aš, nu, tai tyrinė, nematote, ar ne, kad aš būtų tyrimą... mokomasi iš klaidų svetimų? Ne, komet neišmoksta, nes jeigu taip nebūtų, jeigu nebūtų mokomas iš klaidų, tai nebūtų depresijų, nebūtų krizių ir jos vis tiek yra tik tai kitokia forma. Taip, ekonomika sukonstruota, galvoju, tas ekonomikos modelis, kuris dar veikia, žinai, po Keinso, kad Keinso modelis dabar žymiai labiau veikia negu bet kada. Iš šešių pasiūlymų, kurios dabartiniu metu vyriausybės formuluoja ir Europos Sąjungoje, kiek man tenka būti ir tarybose, tai yra penki Keinso pasiūlymų. Tai valstybinių gali stiprinimas. O kitaip sakant, laisvos rinkos ribojimas. Tai man, pavyzdžiui, tas labai nepatinka, bet realios yra tokios. Konkurencija belieka labai smulkiuose segmentuose. Pagali savo ten kokius nors kiek bandelės, ar, nu, aš utruoju, aišku. Bet stambiuose sektoriuose praktiškai pilna monopolizacija vyksta. Tiesiog. Tai grįžkime iš Europos konteksto į Lietuvą. Pakalbėkime apie tai, ką siūlo Lietuvos valdžia. Ir panašu, kad koalicijos darybose ant stalo yra keli tokie reikšmingesni pasiūlymai. Tai vienas yra vaiko pinigų didinimas nuo 50 iki 70 eurų. Ir skaičiuojame, kad tam reikės apie 400 milijonų eurų. Viešojo sektoriaus algų didinimas planuose dar 280 milijonų eurų. Dar keli šimtai milijonų eurų MPD didinimui bei pensijų didinimui 32 eurų, ar ne? Dar reikia nepamiršti vaistų kompensaciją dar 8 milijonai. Tai, ir taip toliau. Norėtųsi suvesti tos galus, kaip sakoma, suvesti sąskaitas. Iš to progresinio GPM tarifo naujojo siūloma vos 4 milijonai eurų. Dar apie porą šimtų milijonų galvojama ištraukti iš šešėlio. Ar išvežtas ekonomikos augimas tokį valdžios dosnumą, Žygimantai? Na, kaip ir jau klausime, šiek tiek atsispindėjo tam tikras atsakymas. Iš tiesų, pasiūlymų didinti išlaidas yra daugiau ir jie yra didesnės apimties, negu kad pasiūlymų didinti pajamas. Ir tokia kiekvienas strategija... Kiekvienas biudžetas taip prasideda. Taip, prasideda, gal ir nėra blogai, kad prasideda, tik tais yra grėsmė, kad gali taip ir pasibaigti šį kartą, dėl to, kad kiti metai yra rinkiminiai metai ir prieš rinkimus dažniausiai yra pasiduodama pagundai numesti saldainį vieną kitą liaudžiai, kaip sakyti, opimo, tačiau nepagalvojant apie ilgalaikės pasiekmes tokių pasiūlymų ir iš tiesų turint omeny, kad dar ir Lietuvoje mes turėjome dar iškesnį ekonominį ciklą, nes tarkim, mažmenės prekybos augimas Lietuvoje pradės metais buvo sparčiausias visų Europos Sąjungoje. Darbo užmokesčio augimas vienas sparčiausias, beros antras, tik rumūnai kažkiek gal dar vis aplinkė, bet praktiškai... Prieaugis per 10 metų buvo didžiausias užmokesčio pas mus Lietuvoje. Taip, tai mes gyvenam tokiam pakilimo cikle ir jeigu jau tie pasiūlymai yra pakankamai dosnus, kalbant apie išlaidas, tada tokio padosnumo norėtųsi tikėtis ir pajamų prasme, tai yra kur taršos mokestis žadėtas, nėra, kur nekilnojamo turto kažkokios bazės plėtimas nėra, automobilių nėra, aš nesu pats šalininkas, bet aš vardinu, kas buvo programai vyriausybės parašyta ir kas neregyvendinama. Tai tokia asimetrija pasiūlymuose gali sukurti asimetriją ir pajamų išlaidų balansį biudžeto, tai yra akivaizdu ir tas bus perduota naujai valdžiai, kurie tikėtina nebevaldys tokio palankaus ekonominio ciklo laikotarpio ir neduok, kaip sakyti, dieve, vėl teks karpytis ir veršti diržus. Tai aš visgi sakyčiau, kad tie pasiūlymai yra nesubalansuoti. Politiniai pažadai visuomet šios dienos virsta rydienos mokesčiais. Tai duotu atveju tą korekciją mokesčių, ką jie nori padaryti ir ką siūlo dabartiniu metu, lyg tai kalbam, bet tai, kad padinis pajamokas iš tikro GPM iki 32 virš 120 VDO, tai čiašaros yra jūroje. Aš galvoju, kad iš tikrųjų tai nerealūs yra dalykai. Kai ateis biudžetas ir prasidės iš tikrųjų jos bandymas kaip tai suvesti sąskaitas, finansinio stabilumo palaikymas šiek tiek sumažins tuos apetitus. Iš tikrųjų dabar apetitai yra maždaug apie 700 milijonų plius. Nu, gal biski mažiau. Jie sumažės iki 300, bet netgi tuos 300 bus gana sunku įveikti. Vienintelė, mano supratimu, viltis yra ne iš šešėlinės ekonomikos, aš manau. Vienintelė viltis yra tai, kad lietuvių jaunimas, ypatingai high-techas mūsų, fintechas,
Nes dabar pradėjo kilti kriptovaliutų kursas. Prasidėjo naujo žaidimai. Facebookas lindo į tą rinką. Iš tikro, pažiūrėkit, kas darosi su kriptovaliutomis. Jos Bitcoin'as išaugo iki 11 tūkstančių šiandien. Lietuviai, fintechnikai, iš tikro, mano supratimu, daug dėvė, kad jiems pasisektų, mokės pusę metų sužaisti. Estai praeitais metais, fintechas estų, įnešė 300 milijonų eurų į savo biudžetą. Mes įnešėm, man atrodo, aš 10 kartų klausiu iš viešai ir ūkio ministro, ir šito, kiek mes įnešėm pinigų, kiek fintechas įnešė. Jie maždaug sako 2-300, bet čia yra šiokia tokia viltis, kad biudžetas pasipildys, bet iš tikro prisimt tokius įsipareigojimus, neturint labai aiškiaus plano suderinto. Ir aš neįsivaizduoju, kaip galima suderinti tą, kas pas mus nesuderinama. Visose valstybių, daugumoje valstybių, kurios yra pažangios. Partijos yra socialistai, ten yra, daleiskim, krikščionis ar kiti, bet jie randa pozicijas, kuriuose susiderina, suprantat. Pas musgi yra vienu ta pozicija, yra kita, kitaip sakant, visiškas minigretas tose pozicijose. O kai situacija pasidaro tokia arti kritinės, nu, kuria reikalinga labai ryškų sprendimų, tai apskritai mes neturim sprendimų. Tai va čia prasme, tų koalicija iš tiek daug iš Lenkų, iš to, iš ano, jinai sumeta į vieną krūvą į politinę jėgą. Politinė jėga yra svarbus dalykas ekonomikoje. Ypač dabartiniu metu. Mes žinom, pažiūrėkit, kas darosi pasaulyje. Politiniai sprendimai. Ir kai politinė valdžia, tu negali suformuoti stiprią. Ir kokia taip vieninčia, kokia tai idėja, arba iškiais tikslais, tą darysim, o nesiblaškysim. Ne atmintinos dienos, ne antkapiai, nežinai, nu pas mus be galo tai eina. Atmintinų dienų mes dabar jau turim ar 300 paskelbę. Na, apie atmintinas dienas gal pakalbėkim kitą kartą. Jo, bet dabar tik tai norėčiau priminti radijo klausytojams, kad apie vyriausybės laukiančius darbus kalbame šiandien su Seimo biudžeto ir finansų komiteto vicepirmininku Kęstučiu Glaveckiu ir ekonomistu Žygimantu Mauricu. Žygimantai, ponas Kestus paminėjo kaip tik, na, apie sunkumus derantis koalicijoje ir kaip visi gineš ant stalo savo pasiūlymus. Nepaslaptis, kad dalis pasiūlymų pas mus ateina kerta sienas, kaip nelegalai. Tai pavyzdžiui, yra siūlymas, tas vaiko pinigai aplamai turbūt yra ta priemonė nusižiūrėta nuo Lenkijos, ar ne? Ir dabar matom... Vokietijoje irgi yra. Na, yra turbūt keliose šalyse, bet turtingose būtent šalyse, impulsą Lietuvoje diskusijoms turbūt davė ta Lenkijos dosnioji programa Šeima 500+. Dabargi jau girdisi visokių vertinimų, kad Lenkijoje tai lėmė jos tas programos taikymas, kad apie 100 000 moterų, na, pasitraukė iš darbo rinkos toj šalyje. Ir kitas dalykas tas, kad sakoma, kad, na, programa išties buvo netaiklinės, dalinami pinigai buvo ir pasiturintiems, ir nepasiturintiems, kaip ir Lietuvoje panašiai yra, ar ne? Ir kad esą būtų užtekę 12% tik tai tų programos išlaidų, kad panaikinti, na, tą ekstremalų vaikų skurdą šalyje. Kaip jūs vertinat tos vaiko pinigų didinimą ir ar tai yra taikli priemonė kovoje su skurdu? Na, aš nebūčiau taip labai skeptiškai nusteikęs, nes nemaža dalis šalių turi tokią programą ir tokios programos taikymas yra pakankamai tikslingas, jeigu yra pakankamai sudėtingas biurokratinis aparatas, yra daug šešėlių ekonomikoje, nes yra itin sunku nustatyti, kurios tos šeimos, 12% teoriškai galim pasakyti, bet kurios šeimos yra iš tikrųjų joms reikia tos pagalbos, kurioms ne. Aš pats prisimenu įvykį iš vaikystės savo, kai mano draugui, kuris gyveno gerokai žymiai turtingiau, nu, galim sakyti, ten Gariūnuose dirba, tai visą kitą tais laikais, tai štai tokių dalykų, kur aš gyvenime nebuvau matęs ir turbūt daugelis nebuvau matę ir jam atėjo, vienu metu mums braižiant socialinį darbuotoją ir atnešė žaislų. Tai čia parodo tos sistemos visą, nu, tokį absurdiškumą, ypatingai jeigu mes, sakykime, atsirinkinėsime, kurios šeimos turtingos, o kurios ne, tai mes pridarysime turbūt daugiau klaidų, negu kad prarasime pinigų visiems dalindami pavienodai. O toms turtingoms šeimoms aš siūlyčiau iniciatyvą savanoriškai, tarkim, skirti tas lėšas ir kaip būtų skatinti tokią donorystę. Čia grinai dėl to... Žiūrėjom, tai truputį paprieštarauti norėčiau. Taip, iš tikrųjų, targetinimas, ta tikslo ieškojimas tų pinigų, kaip sistema yra gera, bet problema tame, kad daug, dabar jau kitose šalyse pradėjo, mes nepradam iš tikro naudoti skaitmeninės visų tų šiuolaikinių technologijų. Jeigu kiekvienas žmogus iš esmės šeima turės kortelę, kurioje bus fiksuota, kiek tu gavai pajamų,
kiek tu ten sumokėjai mokesčių, kiek viską padarė ir iš kurios automatiškai programoje matricoje matosi, kas kiek vaikai turi, kiek gyvena taip toliau, pagal tą galima targetuoti ir iš tikro žymiai efektyviau padidinti skirstymą tų pinigų. Nes dabar iš tikro 5% žmonių, kurie turi vaikučius, jie turtingi, jiems tie pinigai tai absoliučiai nereikalingi. Pritariu tuo. Operuoti į keist gopšumą į reiškia bankinį gopšumą, ne pačio, bet bankinį gopšumo savoką. Į tai, kad altruizmas bus labai, labai slidus dalykas. Ne kiekvienas milijonierius dalina pinigus. Antras dalykas, tie, kurie uždirba daug, jie tikrai neskirs tam. Aš nežinau, gal skirs kai kurie, bet jie skirs gal menui, gal dar kitam, bet ne vaikam būtinai ant gatvės atiduoti. Tai aš galvoju, kad čia problema yra sistemos, apskaitai mūsų viso valdymo sistemos. Mes nenaudojam to, mes norim išlaikyti seną biurokratiją. Seną biurokratiją. Ne dėl to, kad jis sena fiziškai, bet tą sistemą, kad būtų darbo vietos. Ir galvoti, kad galima su ją pakeisti visą valdymą. Perverti per kitų valdymų. Pažiūrėkit, kas darosi su ministerijos perkeliam, pavyzdžiui, kaimo reikalų į Kauną. Žemės ūkio. Jo, tai iš tikro, jeigu taip žiūrėti racionaliai, apie žinot iš šio laikį tas, kas bus rytoj, po ryt, tai visa žemės ūkio ministerija telpa į tris kompiuterius. Į tris kompiuterinius, tris operatoriai, kurie gali valdyti visus tos dalykus. Tai nuvežtų tos tris kompiuterius, nupirkėm iš namo geras patalpas, pasamdyk šešis kompiuterius ir dar du šunius, kurie saugotų, kad nepavogtų, nes niekas. Taip improvizuoju aš, aišku, bet perkelimas jos su skaitminėm technologijom naujų iš tikrųjų yra neišvengiamas dalykas. Na, turbūt neišvengiamas yra biurokratijos keitimas. Klausti, ar čia reikia kiloti tas ministerijas ir kokią tai vertę sukuria, ar ne? Čia tai turbūt pagrindinis klausimas. Pagrindinis klausimas, kokie yra kaštai ir kaip yra administruoja, kokie rezultatai iš jų veiklos. Ar nereikės ministerijos darbuotojams važinėti? Ne, ką tai reiškia reikės? Taip pačiai Vokietijoje, bet kur, žinokit, 20% žmonių dirba namuose su kompiuteriu. Jeigu tau reikia pasišnekėti su jumis, ar mes padaryti konferenciją, mes pasijungiam šitą Skype ar dar kitokį kokį tai įrengimą ir mes paprasčiausia galim kalbėti. Nebūtinai važiuoti su mašina, nebūtinai daryti, bet mes galvojam, kad seni metodai dar išliks. Ja, o seni metodai iš tikrųjų gimdo didelius dalykus tame tarpe korupciją. Nes kai tik tai funkcijas privatizuoja valdininkai, ne blogąją prasme, bet iš tikrųjų privatizuoja. Nu, už tai, kad tu turi funkciją ir turi mažą algą, tai ką daryti? Tu gauni 600-700 € algos ir turi teisę pasirašyti arba nepasirašyti. Nu, tai na, ponas Kestutė, jau išties nukrypom nuo mūsų vaikos temos, ar ne, grįžkim. Aš sakau, kad galima tą išspręs problemą iš tikrųjų efektyviau ir nereikėtų tiek pinigų, tų 280 papildomą, gal užtektų ir 100 milijonų, kad na, būtų kokybiniai pasikeitimai. Čia jums atliepia jūsų žodžius ir Tarptautinis valiutos fondas, kuris šiandien savo rekomendacijas pristatė ir jie kaip irgi, na, kaip visuomet pabrėžė būtinybę įsivesti nekilnojamo turto automobilių mokesčius, apie tai paminėjo, bet atkreipė dėmesį labiausiai tai, kad Lietuvoje verkiant reikia reformuoti na, sveikatos priežiūros ir švietimo sistemas ir taip pat apmastyti tos vaiko pinigus, kuriais valdžia na, kaip ir džiaugiasi labai. Tai ar mano džiugimantai, kad valdžia užsiima reikiamais dalykais, ar visgi na, tos koalicijos derybos per brūkšnelį dalybos, jos aplenkia tos tikrai svarbius reformų besiprašančių sektorius. Na, vaikų pinigai gal man taip mažiausiai kliūna, nes jie buvo įrašyti vyriausybės taip programą. Tai reikia tą pripažinti. Ir kad jeigu vyriausybės programą įrašyta, tai jeigu vyriausybė lieka panašios sudėties arba kažkoks tesinumas yra. Bet su skirtimo programom, suklijuotom neaišku kaip. Taip, dabar jau kaip prilimpa, tai nėra gerai. Ir ypatingai tokie, sakykime, didinimai pakankamai agresyvus ir daug kainuojantis, tai vėlgi to testinumo reikia ir nuosaikumo. Bet aš iš principo tai nesu prieš tą labai nusiteikęs, nes turint omeny mūsų tikrai didelę betvarkę informacijos apie gyventojus turėjime, tai tas po pasakymas, kad reikia labiau nepasiturinti ant dūtę, tai yra labiau teorinis, nes arba tarkim neapmokestinamas pajamų dydis, kaip buvo, tai taip dirbantieji pasiimdavo tą, taip, bet didžioji dalis vis tiek buvo skiriama tiems nepasiturintiems per kitus kanalus. Ir tie kiti kanalai, jie nebuvo tokie skaidrus, vieni gaudavo daugiau, kiti mažiau, labai daug biurokratinio visokio. Bet išlieka ir dabar juk. Ir Taip, va čia būtų lūkestis, kad jų mažinti. Taip čia yra didesnis iššūkis. Paskirstimo sistemoje pačioje yra problema didžiausia. Taip. O netgi ta suma nėra tokia baisi už tai, kad iš tikrųjų. O kaip vertinat, reiškia, tą siūlymą reformuoti sveikatos apsaugos švietimo sektorius? Ar čia teisingai
mato Tarptautinis valiutos fondas? Ar... Ką reiškia reformuoti? Gal jau reikėtų, mes tai reformuojam, žinot, vieną, nuo vienos pusės vaškos, nuo kitos ir nežinau, kokios modelio. 30 metų jau reformuojam. Nežinau, kokio modelio. Iš pradžių krepšelių, nepatiko ta sistema, dabar krepšelių, dabar krepšelių nepatinka, kita dabar vėl nepatinka, dabar krepšelių, tai mes tai blaškomės, tik tais ir išvaistume resursus, kurie yra riboti ir kuriuos galim panaudoti tikrai tikslingai, nes mes turime to žmogiško kapitalo, tų tikrai gerų ir tyrėjų ir dėstytojų, bet jie dėja yra įkaitai dabar šios sistemos ir mes tikrai atrodom keistai, mes skiriam daug, ypač aukštajam mokslui, didelės lėšas, bet rezultatai yra pakankamai prasti. Taip, pavyzdį galiu pasakyti, Saulėlydžio, šitas Saulėtikio slėnis, milijardas litų yra įdėta. Tik ne pusė dabar gyvenimas vyksta iš to, kad iš nuomos gyvenama yra. Ne iš mokslo, bet iš nuomos. Sudėti europiniai pinigai, milijardas yra sudėtas, o tenais, nu, tiesiog nėra tų žmonių, kurie atlikinėtų mokslo, ir tai užsiema tai batų prekyba, tai pažiūrėkit. Kontoros, tai čia yra absurdas visiškas. Iš tikrųjų, darant bet kokias investicijas, visuomet yra matuojamas pelnas ir efektyvumas. Jeigu to dalyko tu nematai per 5 ar per 10 metų, tai tavo reikalas ir... Kalbant apie vertinimą, ponas Kęstuti, jūs kaip biudžeto finansų komitete esantis gal pakomentuosit, ar yra, nes tos priemonės labai panašios į tai, ką ir darėm. Jūs visom šiandien žinokit vienodos. Ne, aš turiu minį, jų tas valdžios siūlomas priemonės koalicijos derybų. Tai vaiko pinigai, jie šiemet padidinti. Progresinis GPM ir gyvestas, ar ne? Ar yra kažkoks įvertinimas, kaip dabar sekasi tom priemonėm, ar jos pasiekia kažkokių iškeltų tikslų, skurdo, pavyzdžiui, prasme mažėjimą? Matas, skurdas toks matavimas yra, vėlgi matavimas. Biudžeto prasme jos pasiekia, po kol kas biudžetas yra vykdomas. Taip. Ir dar negi viršimas kai kuriam pozicijom daugumui. Bendras biudžeto vykdymas yra. Kaip jis bus iki metų pabaigos, aš manau, kad irgi šiek tiek bus. Tai tam tikra prasme jisai pasiekia. Sodros situacija ir kitos irgi daugmaž yra neblogos. Kas liečia skurdą, matot, labai sunku, yra daug atvejų, jūs patys žinot, tam pačiam Kaune Vilniui, nuveikit, kur darbo biržose, kur mokomos yra šitos išmokos, daleiskim, bedarbystės ar kitos, nu, fiziškai. Tai su Mercedes'ais atvažiuoja. Didelė, iš jų, aš manau, koks, nežinau, kiek procentų žmonių, jie tiesiog tas skaito su skurdžiais, o iš tikrųjų dirba masę darbų. Ir natūraltos, arba užsienį išvažiuoja dirba, ar dar kunos grįžta atsiregistruoti. Tai Lietuvė netgi taip įsigudrino efektyviai, kad Didžioji Britanija, patys žinot, kad tik ne 5% visų dvigubai daugiau, bet kuri kita emigracija pasiema pašalpų. Čia, kad jie moka organizuoti. Tai čia prasme ir pas mus yra. Aš nesakau, kad visi, bet didelė dalis yra. Taip, kad aš manau, kad rezultatą duoda. Kaip tai pirmin einam? Bet klausimas, mūsų ėjimas vien tik pirmin. Aišku, mes turim sisteminius dalykus padaryti. Bet jeigu Europos Sąjungoje bus problemos, o ką Žygimantas šneka, iš tikrųjų gilesnės problemos, tai mums reikia būtinai paruošti va, tą paketą, ne vien tik pinigų, smegenų reikia paruošti paketą. O čia yra svarbesnis dalykas. Pinigų visuomet galima rasti. Ir pigių pinigų galima rasti, jo labiau, kad šiam pasaulyje. Bet smegenų, bet yra sunkiausia, aš žinau, kad ir, pavyzdžiui, dėl ko kinai taip nuvėjo į priekį. Jie paėmė Japonijos modelį, iš esmės. Jie ieškojo ne pinigų, bet smegenų. Na, tai palinkėkim valdžiai neprarasti proto, ar ne, su savo dosnumą irgi atsižvelgti į tai, kas vyksta šalies ekonomikoje. Kalbam vis dažniau ir vis garsiau dėja apie tos kažkokius tai debesis, juodas gulbes, tikėkime, kad nenusileis jie ant Lietuvos. Tai priminsiu, kad šiandien laidoje kalbėjome su Seimo biudžeto ir finansų komiteto pirmininko pavaduotoju Kęstučiu Glaveckiu ir ekonomistu Žygimantu Mauricu. Ačiū mūsų pašnekovams, o visų Žinių radijo laidų klausytis ir jas žiūrėti galite portale žiniuradijas.lt, per Žinių radijo mobiliją programėlę ir YouTube portale. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios rinkos institutas. Stebime valdžią. Sveiki sugrįžę į laidą Ekonomika šiandien, dabar kas savaitinę rubriką Stebime valdžią. Pritariame. Valdžia jau taiso savo klaidas. Siūloma koreguoti kompensuojamųjų receptinių vaistų išdavimo tvarką. Nuo kovo pirmos dienos pacientui išduodant vaistą pirmą kartą arba po 6 mėnesių pertraukos recepte nurodoma žyma – pirmas paskyrimas. Vaistininkas tokiu atveju turi išduoti tik pigiausią vaistą su reikalinga veikliaja medžiaga.
Naujų projektų siūloma šiek tiek keisti reguliavimą, keičiasi terminas. Vietoj 6 mėnesių pertraukos dabar vaistas būtų laikomas paskiriamo pirmą kartą po 12 mėnesių. Be to siūloma nustatyti, kad jeigu perkant vaistą pagal pirmą paskirimą vaistinėje nėra pigiausio vaisto, ji turi išduoti antrą eilėje pagal pigumą esantį vaistą. Siūlomi pakeitimai rodo, kad projekto iniciatoriai jau ir patys pradeda abejoti esamą kompensuojamųjų vaistų tvarką. Praktika parodė, kad tai, kas gražu popieriuje, realybėje gali virsti rimtomis problemomis. Belieka tikėtis, kad ydinga tvarka ne tik bus kosmetiškai taisoma, bet ir keičiama iš esmės. Kritikuojame. Vyriausybė pristatė naują kovos su šešėliu koncepciją. Šį kartą taikomas į tris sektorius – statybos, prekybos automobiliais ir jų dalimis, bei prekyba turgavietėse. Deja, naujai numatytos priemonės gali virsti milžinišką administracinę naštą, ypač smulkiajam verslui. Pavyzdžiui, jau dabar yra visos priemonės ir techninės galimybės nustatyti nelegalų darbą statybose. Statybos deklaruojamos informacinėje sistemoje infostatyba, pagal šios duomenys galima atlikti patikrinimus. Tad kuo pasitarnaus nauja priemonė, statybininko ID kortelė, neaišku. O jau kalbama, kad ateityje ją bus galima plėsti į kitus sektorius. Ar ateityje turėsime ir, pavyzdžiui, kirpėjų ir pardavėjų ID korteles? Neatsižvelgiama ir į užsienio šalių patirtį. Pavyzdžiui, Švedijos analitinis centras Timbro vertina, kad administracinė našta įvedus analogiškas korteles viešbučių ir restoranų sektoriuose dvigubai viršijo mokestinių pajamų padidėjimą. Vertinant kovą su šešėliu automobilių ir jų dalių prekyboje, svarbu pastebėti, kad norima išgaudyti labai specifinius sandorius. Tačiau deklaruoti pirkimo ir pardavimo sandorius privalės visi įsigijantis ar parduodantis automobilį. Vertinant kaštus įvardinta, jog planuojama šią priemonę įgyvendinti iš vidinių resursų, tačiau į tai, kiek kainuos mokesčių mokėtų laikas, deja nesižvelgta. Siūlymas kovoti su šešėliu mėsos prekyboje smarkiai padidins administracinę kainą. Ypač tai neteisinga sąžininkų prekeivių atžvilgių. Jei iki šiol jie duomenis apie parduotos produkcijos kiekį perduodavo institucijoms kartą per mėnesį, tai jei planas bus priimtas, tai darys tris kartus per dieną. Registruosis prekybai, suves duomenis apie parduodamus produktus, galiausiai dienos pabaigoje suves informaciją apie tą dieną parduotų maisto produktų kiekius ir gautas pajamas. O juk iš tiesų pardavėjų darbas yra vykdyti ekonominę veiklą, o ne nuo ryto iki vakaro pildyti žurnalus. Kritikuojame. Valdžia vis nenuleidžia rankų kovoje su maisto produktų kainomis ir planuoja kovoti toliau. Vyriausybė valstybinės vartotojų apsaugos plėtros 2019-2027 metų plane be kitų uždavinių formuluoja ir tokį – numatyti mechanizmą vartotojų ekonominiams interesams patenkinti. Noras skamba kilniai, tačiau neramu, kad tai bus vykdoma, neskatinant konkurenciją, gerinant verslo sąlygas ar mažinant mokestinę naštą, o dar labiau varžant prekybos įmonių veiklos sąlygas. Abejotina, ar tokios priemonės padėtų prisikviesti Lietuvą daugiau prekybos tinklų ar skatintų konkurenciją. Belieka tikėtis, kad valdžia sugalvos išmanesnių būdų, ne tik kaltų ieškojimą ir baudimą. Kritikuojame. Seime po svarstymo pritarta darbo kodekse numatyti darbdaviams pareigą darbo skelbime nurodyti siūlomą darbo užmokestį. Skelbime turėtų būti nurodomas arba konkretus siūlomas atlyginimas, arba galimo darbo užmokesčio intervalas. Kaip darbdaviai laikysis numatytos pareigos nėra aišku, todėl kyla abejonių ar darbo kodekso nuostata praktikoje iš vis veiks. Juk intervalas gali būti labai platus, nuo 100 iki 2000 eurų. Siūlomo atlyginimo nurodymas negarantuoja, kad darbuotojas būtent tokį atlyginimą ir gaus, taigi įstatymų realiai nebūtų stiprinamos darbuotojų derybinės galios. Kritikuojame. Seime po svarstymo pritarta pasiūlymai vėlines paskelbti šventinę dieną ir atitinkamai nedarbo dieną. Papildoma laisva diena valstybės biudžeto įplauką sumažintų apie 40 milijonų eurų. Verslas patirtų papildomų išlaidų, kurios būtų kompensuojamos pačių darbuotojų ir vartotojų sąskaita, pavyzdžiui, mažinant darbo krūvį arba didinant prekių ir paslaugų kainas. Dėl laisvų dienų turėtų tartis patys darbuotojai ir darbdaviai, kad darbuotojai galėtų pasirinkti, kada jiems iš tikrųjų reikalingas laisvas darbo laikas. Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios rinkos institutas.